Sveiki, čia Ramūnas iš atmerkakis.lt. Penktos dienos iššūkis dabar. Ir penktos dienos, sakau, penkių mėnesių iššūkis. Ir važiuoju į uostą. Jau baigėsi mano viešnagė čia. Tai dabar toks laikotarpis bus, kai grinai susidėliosiu, susifokusuosiu, ką iš tikrųjų reikia daryti. Nes dabar perėjus per tikrą netgi kompaniją štus, su kuria dabar konsultuoju ir kuriai padedu, perėjus per daugelį tokių verslo aspektų, pažiūrėjus, kaip vyksta, kaip dirbo, ko daro, ko nedaro, iš ko uždirbo, iš ko neuždirbo, iš kur praleidžia. Labai aiškiai toks susidaro, kur didžiulė vertė yra, ypač didžiuliam kompanijoms. Ir svarbiausias žingsnis dabar yra pačiam tiesiog susivokti, susidėlioti, ką aš turiu, koks yra tas mano tikslas, ką aš galiu kitiems žmonėms padėti, taip pat kokie mano yra klientai ir tada ką aš turiu tiksliai daryti, kad jiems galėčiau parodyti žinutę, kuri jiems bus aktuali, įdomi, svarbi ir aišku pritrauks taip man klientus ar vienoje ar kitoje srityje. Sunkiausia, kai visą laiką man buvo komanda, tai dabar vieną narį irgi tiesiog neišeinam kažkaip dirbti kartu, tai reikės žiūrėti kito žmogaus, ieškoti tada. Bet labai svarbu turėti žmogų, kuris galėtų padėti operacijas vykdyti visas ir sudėliotų viską gražiai ir taip toliau. Ir pats svarbiausias, aišku, dalykas, tai kad labai aiškiai turiu žinoti, ką toliau darysiu. Tai yra ne tai, kad turiu aiškiai planą matyti, bet labai aiškiai pats jausti vieną paprastą dalyką, vieną dalyką, ką aš darysiu toliau. Ir tada sėdi prie jo ir darai. Aš pastebėjau, kad iki šiol buvo labai tas pasimetimas, daug tokių mėtymus ir ten ypač dėl to, kad norisi rezultatą gauti arba kitiems norisi padaryti. Čia vėlgi čia yra mano vidinės nesąmonės. Tai su tuo svarkausi. Taip pat labai svarbu išsigrinti tą kryptį, kokią aš noriu eiti. Ir per visą šitą, sakau, laiką dabar labai iškėja toksai, aišku, dalykas, aišku, iš žmonių kitų gali girdėti atsiliepimus apie savo verslą, irgi labai daro daug klaidų tokių, kur darau, tai aš juos keisiu. Bet žiūrint vėlgi, atsimušant tą 500 tūkstančių per 5 mėnesius, dabar yra apie 70 kažkelta ten diena, iš tikrųjų beveik pusė praėjo, atstumas dar labai labai toli. Bet visai kitos idėjos, žinau, kad tikslas yra toksai, ir tada visai kitokios žiūri, kaip aš dabar, ką aš turiu dabar daryti, kad būtent toks rezultatas būtų. Ir mano visai kiti pasirinkimai, ir aš tada galvoju, čia kažkas manęs klausia, taip toliau, čia man leis laiką ar ne, ir aš turiu pajausti, ar čia apsimoka, vertė yra, ir ar man tai padės patiekti mano tikslą. Tai tas labai padeda tiesiog susikoncentruoti į savo dalykus, užuot kitiems kažką padėjus ar darius, ir iš tikrųjų galų gale nieko negauni už tai. Tai tas vat labai svarbu. Kas čia dar smagaus? Taip, tai web seminarai. Darysime webinarą 28 dieną. Ir jam pasiruošti turiu taip pat naują formulę, kurią norėsiu išbandyti. Ir kaip vakar sakiau, kad kažkaip visi mano klientai daro tą, bet aš kažkaip nepagalvojau, kad aš turiu paketą ir aš galėčiau išvengti eiti ir pardavinėti būtent tą paketą. Tai man dabar reikia tiesiog padaryti webinarą, kuris iš tikrųjų konvertuoja, kuris užkabina žmonės, kuris tikrai sudomina juos. Ir aš tada galiu ieškoti skirtingų žmonių ir su skirtingais sąrašais, kur galėčiau žmonių grupės pasiekti, jiems padarytume webinarą ir pardavinėčiau tą paketą. Tai aš bandysiu tą naują Russell Brunsono, mano vieną iš klientų irgi, kur knygą reklamavau. Išbandysiu vieną formulę webinarų, Perfect Webinar vadinasi, ir pažiūrėsim, kaip seksis mums. Ar vis dėlto galima padaryti normaliai, kad paketą pardavinėti. Ir aišku, po to sudėliot galima jau automatiškai internete, kad žmonės vesti tą užsiregistruokį webinarą,
užsiregistruoja webinarą, tada gauna webinaro įrašą ir įrašę pardavinėjame į seminarą, į tą paketą. Va. Dienos klausimas. Kaip dabar jauties? Šią akimirką. Šią akimirką. Kaip dabar jauties? Aš galiu pasidalinti, kaip aš jaučiuos. Jaučiuos, kad nėra aiškaus. Jaučiuos ramus. Jaučiu, kad svarbiausia dabar man ramybė, jaučiuos dabar ramus. Ir kad ir kaip ten nematau galbūt ateities, ar nematau kažkokio tai, kas į priekį bus, bet aš jaučiuos ramus. O tai daug, daug daugiau geriau, negu matyti aiškiai ateitį, kuri dar tik tai ateis. Eikia.